Baisogalos dvaras, kurio istorija yra neatsiejama nuo Komarų giminės vardo ir link kurio centrinių rūmų mes dabar einame, na turbūt subjektyvė nuomonė yra vienas gražiausių dvarų Lietuvoje ir be abejonės vienas gražiausių Komarų giminės dvarų, nors teisybės dėliai galima pasakyti, jog visi Komarų dvarai buvo fantastiški. Ir prie artin mes matome, kaip fasadas turi laužytą kontūrą. Ir toks fasadas, kuris kyla į penkias dalis ir kurio centrinė dalis yra gražuolė rotonda, tikrai yra retas Lietuvoje, nes dažniausia, kai pasižiūri, fasadai tokie būna vientisi. Kita vertus dar reikėtų pasakyti, kad Baisogalos dvaras yra tikrai santykinai labai gerai išsilaikęs dvaras, nes čia galbūt nebuvo tokių didelių plėšimų ir vandalų niokojimo, kurį patyrė kiti Lietuvos dvarai, aišku, išskyrus pirmąjį ir antrąjį pasaulinį karą. Ir galbūt tai vyko dėl to, kad šitas dvaras visada turėjo savo šeimininką. Na ir dabar, jeigu mes prieitume arčiau, matytume, kad užrašyta, jog dvaras yra, Baisogalos dvaras yra 19 amžiaus valstybinės reikšmės architektūros paminklas. Mano žiniomis tokį statusą, ir tai yra tikrai labai aukštas statusas, Radviliškio rajone daugiau nelabai kas ir turi. Šitas dvaras dabar beveik jau 60 metų yra išlaikomas, o jo išlaikymas tikrai brangiai kainuoja, prižiūrimas, restauruojamas pagal galimybes Lietuvos sveikatos mokslo universitetų gyvulininkystės instituto, kurio pagrindinis taip tikslas turint šitą dvarą ir yra išsaugoti šitą kultūrinį paveldą ir pritaikyti pagal galimybes mokslo ir ūkio reikmėms. Na, kalbant apie dvaro istoriją, jeigu trumpai, tai norisi pasakyti, kad garsus Baisogalis, garsus Lietuvos muziejininkas Romualdas Budrys kažkada yra uždavęs klausimą. Ar daug Lietuvoje yra dvarų, kuriuos statė karaliaus giminaitis? Na, manau irgi, kad atsakymas turbūt būtų kažin ar daug. Kadangi visi žino šitą dvarą kaip Komarų dvarą, tai daug kas galvoja, kad jį būtent statė Komarai. Iš tikrųjų, jau paskutinio Vlado Komaro vaikaitis Vladislovas Obanskis yra sakęs, kad kai Komarai čia atsikėlė, o jie šitą dvarą įsigijo 1830 metais, jie čia rado gana masyvius rūmus su labai storomis sienomis ir tai yra buvo būdinga 18 amžiaus pabaigai. Tai vis tik tai yra manoma, kad dvaras pradėtas statyti 18 amžiaus pabaigoje ir jo projektuotojas ir kūrėjas buvo paskutiniojo Lietuvos Lenkijos karaliaus Stanislovo Augusto Poniatovskio giminaitis Juozapas Poniatovskis. Jo įsakymu buvo pradėti kasti tie tvenkiniai, kurie yra aplink dvarą ir ta žemė buvo pilamas, padarytas pylimas, ant kurio ir buvo pradėti statyti šitie rūmai. Na ir ta centrinė širdis, rotonda, trijų aukštų, tikrai gražus įspūdingas statinys, kurio viršui yra kupolas, o ant to kupolo kažkada stovėjo žmogaus dydžio Mykolo Archangelo skulptūra, kuria dėja per pirmąjį pasaulinį karą vokiečiai nugriovė ir sudaužė, tačiau dar yra kažkokių svajonių ir vilčių, kad šita Mykolo Archangelo skulptūra kažkada bus atstatyta. Na, ką padarė Komarai? Kai jie čia atsikraustė, jiems tas, ką jie rado, Poniatovskio suprojektuota ir statyta, jiems tai nepatiko. Todėl Vladislovas Komaras tėvas pasikvietė Peterburgo dailės akademijos auklėtinį Tadeušą Rostvorovskį, kuris ir perstatė šitos rūmus pagal Komarų norus.
Ir tarp kitko, kai atvažiuoja ir dabar kažkokie architektai, Baisogala, jie sako, kad tie pakeitimai tikrai buvo labai sėkmingi ir labai labai protingai padaryti. Na, Komarai išplėtė šitą dvarą, išplėtė tos rūmus, pristatė flygelius. Ir dvaras turbūt savo klestėjimą, savo gražiausią būvį yra pasiekęs 1912 metais. Įdomumo dėliai galima pasižiūrėti kairįjį rizalitą, kurio frontone mes matome Komaro herbą, tai yra kryžius su apversta lelyje, o dešiniojo rizalito frontone matome Zajančkauskų herbą. Zajančkauskai buvo Vladislovo Komaro tėvo pirmosios žmonos giminė. Neatsiejamas šitų rūmų elementas yra dvi atskiros oficinos, kairioji ir dešinioji. Tai kairioji yra buvusi ratinė žirgynas. Jinai iš vienos pusės atrodo viena aukštė, iš kitos pusės dvi aukštė. Tai pirmame aukšte stovėdavo įvairios karietos, įvairūs vežimai. Antrame aukšte buvo tvartai, buvo laikomi arklių pakinktai, gyveno vežėjai. Aišku, dabar tas pastatas jis jau gerokai yra pakitęs nuo tų laikų ir dėja gaila jis nėra restauruotas. Dešinioji oficina, tai kažkada buvusi virtuvės sandėlys, na, virtuvės paskirtis aiški, o pusrusyje buvo laikomos daržovės ir visi kiti maisto produktai. Šiuo metu šita dešinioji oficina yra restauruota ir čia yra įsikūrusios tikrai modernios instituto laboratorijos. Tarp dešiniosios oficinos ir rūmų mes matome aštuoniakampį pseudogotikinių formų šulinį, kuris pats savos tokios ypatingos gal vertės neturi, tačiau tai yra ganėtinai originalus mažųjų architektūros formų statinys. Sako, kad seniau jisai buvo baltas, buvo dažmas baltai ir aprūpindavo vandeniu ir virtuvę, ir rūmus. Jeigu nueitume žemyn už virtuvės sandėlio, yra ledainė, dabar ten medžių mažiau, tai kažkada ta ledainė buvo naudojama pagal paskirtį ir buvo plačiai apsupta medžių ir jinai yra tokių irgi pseudogotikos formų. Gaila, kad ten buvo irgi iškirstos durys ir šiek tiek suniokotas tas bendras ledainės vaizdas. Apėjus ratu už ratinės žirgyno mes galime pamatyti tokių lengvų architektūrinių formų, neorenesansinio stiliaus paviljono formos oranžeriją, kuri irgi ganėtinai dabar atrodo apverktinai, kadangi nėra lėšų jos restauravimui. Tai šita oranžerija, jinai viena aukštė, tačiau jos centrinė dalis yra dvi aukštė ir sudaro tokio bokštelio įspūdį. Kas yra įdomu, tai labai gražios metalinės tvorelės ir ant jų yra vazonai su metalinėmis agavomis. Na, einant į viršų galima pasiekti jau ir parką, tą pagrindinį parką, kuris yra pietvakarinėje rūmų dalyje. Ir matome vėlgi fasadą, rūmų fasadą jau iš kitos pusės, kuris vėlgi skyla į penkias dalis, tai, kaip sakiau, tai tikrai gana retas dvarų elementas. Ir čia mes matome tokį dorėninių kolonų portiką, verandą ir iš jo yra balkonas. Na, ta dalis tokia galbūt nėra įspūdinga, noriu pasakyti, kad kažkada centrinis įėjimas buvo būtent pro šitą verandą, tačiau tas Peterburgo auklėtinis, kuris pakeitė šitą dvarą labai daug ir įvedė labai daug Peterburgo ampyro bruožų, ir būtent ta veranda tokio peterburgiško ampyro turi daug stiliaus detalių, tai jisai būtent ir pakeitė, kad centrinis įėjimas pasidarė iš rotondos pusės. Na, toliau galima pasivaikščioti po tikrai malonų tokį netaisyklingos trapecijos formos parką, kuris yra 3,5 hektarų, angliško stiliaus, nėra jame kažkokių labai ypatingų, įspūdingų medžių, visi parko lietuviški medžiai, tai būtent yra eglių, ažolų, klevų, uosių, tiesa gaila, kad uosiai baigė visi jau
baigia visi nunykti, kadangi jie yra apkrėsti kažkokiu virusu ir pūva jų šaknis ir sakoma, kad išgydyti jų neįmanoma, o tai yra labai gražus parkų medis ir jų šaknis pūva ir jie beveik visi kažkokiu tai audrų metu šitie medžiai išlūžta. Parkas turi du pasivaikščiojimo takus, turi didįjį ir mažąjį pasivaikščiojimo taką ir tokias turi savotišką aurą ir sudaro, kadangi medžių grupė savotiškai grupuojamos, ganėtai nešabloniškas išplanavimas, šitas parkas sudaro tokį darnų ir malonų jaukų įspūdį. Pačiame parko gale yra tvenkinys ir salelė, į kurią veda medinis tiltas. Komarų laikai sakoma, kad ten buvo pavėsinė ir paskutinė komarienė, rožė komarienė mėgo ten sėdėti. Už parko tvenkinio, paskutinio parko tvenkinio galima nueiti prie turbūt kažkada buvusio vienu gražiausių statinių, tai dvaro malūno, kuris manoma tikrai buvo pradėtas statyti 19 amžiaus vidury ir veikė net iki 1954 metų. Čia dar buvo rudenį malami grūdai. Tai buvo vienas gražiausių statinių. Dėja dabar yra jau, nu kaip, suniokotas net pažįstamai turbūt, nes tarybiniais metais čia buvo bandoma įkurti kavinę ir jo būtent tos visos vertingosios dalys buvo netitaisomai suniokotos. Jis yra trijų aukštų, olandiško kepurinio tipo ir turėjo kažtą vadinamąją vėjų rožę, kas buvo irgi labai retas dalykas Lietuvoje, kai ta kepurė sukdavosi pagal vėjų pučiamą kryptį. Irgi jame persipina trys skirtingi stiliai, apačioje mes matome klasicistinio stiliaus aukštą, toliau antras aukštas renesansas ir pats viršutinis gotika. Na, dėja, jis dabar tikrai nebeturi nei savo sparnų, nei savo grožio, gerai, kad dar užteko lėšų jį tiesiog konservuoti. Einant toliau, galima prieiti visus, beveik visus likusius ūkinius dvaro pastatus. Iš viso tų elementų likusių yra 19, kai kurie iš jų yra tikrai labai apverktinos būklės, kai kurie iš šitų elementų yra restauruoti, atstatyti, kai kurie tikrai prašosi dar kažkokių tai lėšų, tačiau tai nėra taip paprasta padaryti. Na, galima pamatyti iš tų dvaro įdomesnių likusių pastatų, tai buvusią spirito varyklą, kadangi paskutinysis komaras, jisai varė spiritą valstybės monopoliui, dėl to iš dalies jam buvo ir leista po žemės reformos naudotis dideliais žemės plotais, jis turėjo beveik 1000 hektarų. Na ir šito spirito gamybos atliekos buvo naudojamos gyvuliams šerti, o komaras tikrai garsėjo kaip puikus ūkininkas, labai išsilavinęs, ir jo ūkis buvo vienas iš pažangiausių ir tikrai prilygo vakarų Europos ūkiam. Paskutinis atrestauruotas irgi tokių neorenesansinių bruožų turintis pastatas, tai yra tvartas dienražys, tai yra tokie iš keturių korpusų susidaro kvadrato formos didžiulis pastatas, kurio viduryje yra didelė aikštė. Na ir šitas tvartas irgi šiuo metu yra pritaikytas mokslo reikalam, ten yra laboratorijos, atliekami bandymai virškinimo gyvulių, skrandžio tyrimų, virškinimo įvairiausi bandymai. Ką galima pasakyti? Dvaras tikrai gražus, jisai vertas aplankyti, taigi labai būtų malonu, kad aplankytų šitą dvarą dar daugiau ir susipažintų su visų Lietuvos kultūros paveldu ir su dvarų kultūra, kurie gaila, kad Lietuviai yra susidomėję taip vėlai.